Sveiki, čia įkūnyta praktika ir mūsų tinklalaidė Kūnas kalba. Šiandien sveikinamės iš įvairių pasaulio vietų vėl. Aš Portugalijoje, esu Jurga ir mano kolegos Lietuvoje, Jurga, Ernesta ir Gediminas. Šiandien mūsų tinklalaidės tema yra įkūnytumas, angliškai embodiment. Ir norim pasidalinti savo mintimis apie tai, ką mums reiškia šis žodis, kaip mes suprantam buvimą kūne, buvimą susijungus ryšyje su savo kūnu, ką reiškia tas kūno terapijos kontekste ir ką reiškia tai kiekvienam iš mūsų. Ir pradėti norėčiau pakviesdama jūs visus, mėly kolegos, ir mūsų žiūrovus, klausytojus, tiesiog pastebėti, kaip dabar mes sėdim, kaip kiekvienas iš mūsų sėdi. Jeigu sėdime, jeigu klausote Spotify, galbūt vairuojat arba bėgiojat ar vaikštot, tai tiesiog pastebėti, kokią pozą pasirinkęs yra dabar mūsų kūnas. Galim atkreipti dėmesį į vietas, kurios liečiasi su pagrindu, galbūt tai kėdė, galbūt tai lova, galbūt jūs dabar einat ar bėgat ir jūsų pėdos paliečia žemę su kiekvienu žingsniu. Tiesiog atkreipti dėmesį, koks yra pojūtis tose kūno vietose, kurios prisiliečia prie pagrindo. Ar tas pagrindas yra minkštas, ar jis yra kietas, gal šiltas, gal vėsus. Gal kūnas norėtų kažkaip kitaip įsipatoginti, labiau atsilošti. O gal ir ne, gal jam labai patogu taip, kaip yra. O gal nepatogu ir vis tiek gerai. Jeigu norit, galite užmerkti akis arba tiesiog atpalaiduoti žvilgsnį. Ir truputėlį pabūti tam susitikime su pagrindu. Dar kviečiu pajausti, kaip kvėpavimas judina jūsų kūną. Įkvėpimas, iškvėpimas. Kaip maži judesiai vyksta jūsų kūne su kvėpavimu. Gal norėsis labiau atsikvėpti, kai atkreipsi dėmesį į kvėpavimą. Ir galim dar švelniai nukreipti savo dėmesį į tai, kaip rūbai liečia odą. Koks yra jausmas tose vietose, kur drabužiai ar bet koks kitas audinys, galbūt sėdite apsigaubę pleduku. Kaip tai veikia jūs, koks jausmas yra prisilietus audiniui prie odos. Ir po to galim atkreipti dėmesį į tas kūno vietas, kurios yra niekuo neuždengtos. Galbūt tai yra veidas, kaklas, galbūt rankos, galbūt kojos. Ir pajausti, kaip tos vietos liečiasi su oru. Ir ar tas oras yra šiltas ar vėsus. Koks yra pojūtis. Ir jeigu esat užmerkę akis, tai kviečiu dabar jas švelniai jau atmerkti. Nepasakiau, kad jeigu vairuojat, tai neužsimerkit. Ir tiesiog leiskit vaizdams pasiekti jūsų akis. Spalvoms, formoms. Apsidairykite aplinkui, savo aplinkoj, ką pastebit, ką matot, kokios spalvos atkreipia dėmesį. Ir galiausiai pamatykim ir vieni kitus ekrane.
Ir norėčiau pakviesti savo kolegą Gediminą. Gal tu norėtum pradėti papasakodamas, kągi mes čia šiandien ką tik darėm ir kaip tai siejasi su įkūnytumu. Dėkui, Jurga. Pabandysiu. Tai, ką Jurga ką tik pravedė, mes praktikuojam kaip čia dalis mūsų praktikos, bent aš tai vadinu somatinę meditaciją. Tai jos tikslas yra užmegzti ryšį su įvairiais kūno aspektais, pajausti svorį, tas jaučiasi per mūsų sėdimas vietas, ar ne, jeigu mes stovim per mūsų pėdas, mūsų odą, per drabužius, bet Jurga labai gražiai mus pravedė. Visi šitie dalykai veda link įsikūnijimą. Ir įsikūnijimą aš savo vadinu, man tai yra procesas, tai nėra baigtinis dalykas. Nors mūsų tema, kiek suprantu, yra įkūnytumas, ar ne? Tai toks tarsi išduoda tokį baigtinumą, kad kažkas, kas įvyksta ir vienam kartui ir visam laikam, tai aš labiau linkęs kalbėti apie įsikūnijimą, kuris yra kaip procesas, kuris tęsiasi visą gyvenimą, kaip kelionė, ar ne? Ir man tai yra sąmoningo santykio su kūnu užmezgimas, jeigu taip jau labai trumpai. Ir kodėl tai yra svarbu ir kodėl mes apskritai praktikuojam šitą kryptį, įkūnytą praktiką, kūno terapiją bendrai. Tai dėl to, kad mes suvokiam, kad mūsų psichologiniai procesai ir kūnas yra vienas tas pats dalykas, jie yra visiškai neatsiejami. Ir tai, kad mūsų kultūrai šitas skirtumas atsirado, netgi toks kaip opozicija vienas kitam, mano supratimu yra daugelio problemų, kas liečia psichologinės bėdas šaknis. Tai galbūt pradžiai tiek, galbūt Ernesta nori pratęsti. Dėkui Gediminai už refleksiją ir dėkui Jurga už pravedimą. Man yra sunku sustoti žiovauti ir kada aš patiriu somatinę meditaciją, aš dažniausiai atsipalaiduoju, pajaučiu savo kūną, mano mintis, jausmai ir emocijos kažkaip tai pradeda ilsėtis ir kūnas irgi pradeda ilsėtis. Ir žiovavimas man yra kaip ženklas, kad aš atsipalaiduoju ir aš rimstu. Ir netgi šiandien mano protas, mano mentalinis kūnas, jis jau nebekovoja su tuo, kaip kad dažniausiai sako Ernesta, tačiau juk taip paprasta, ne, viskas turi būti kur kas sudėtingiau ir kažkas turėtų būti kur kas labiau ypatingo, kad tu galėtum atsipalaiduoti. Bet šitoj vietoj, kuo labiau aš keliauju su įkūnyta praktika, su jumis, kolegos, tuo aš labiau įsimyliu paprastumą. Ir netgi naktimis, kada man būna sunku užmigti prabudus, aš lygiai taip pat praktikuoju šitą dalyką, jungiuosi su savo kūno oda, kuri liečia lovą, tada su kitomis vietomis, kurios ten labiau nerimastingos ir kažkaip tai finale, jeigu visai blogai būna, guliuosi ant pilvo ir tai dažniausiai mane nukautuoja, pradeda tekėti seilė ir aš suprantu, kad super gerai, grįžau namo, galiu miegoti toliau. Tai įkūnytumas man yra tai,
kada aš sugrįžtu iš savo išsiblaškymo į savo namus pagrindinius, į savo kūną. Jaučiu jį atvirą nuo drabužių, jaučiu jį liečiantį drabužius. Ir taip, ir kada aš galiu būti ir talpinti tas savo nerimastingas mintis, emocijas, netgi kažkokius kūno paskaudenimus. Tai ir aš labai girdžiu Gediminą, kad įkūnytas lyg tais kaip ir baigtinis dalykas, tai galbūt va, tas nerimas jis tuo metu būna įkūnytas, bet pats įkūnytumas, nes nerimas vis kyla, arba mintis kyla, arba džiaugsmas kyla ir kartais irgi sunku susilaikyti. Lygiai vienodai yra procesas, kada viskas palengva grįžta po truputėlį. Tai gali būti kažkoks vienas baigtinis veiksmas vienam momentui, bet jo įkūnytumas tai yra tai, kas galėjo nutikti man nuostabiausio šiame gyvenime, tai integruojant visus ezoterinių klajonių ir klejonių patirtį su psichologinėmis patirtimis į vieną, į kūną ir jame tiek daug visko telpa, aš pati nustebusi. Tai va. Jurga, gal tu norėtum pratęsti? Tik mikrofoną dar reikės įsijungti, Jurgai. Taip, dabar girdite? Taip. Dabar aš bandau prisiminti, kad aš pirmą kartą taip sąmoningiau atkreipiau dėmesį į tai, kas man yra kūnas ir koks mano santykis su juo. Tai turbūt tai buvo dar keletas metų iki ateinant į kūno ir judesio terapijos studijas. Tai aš net pirmą kartą gyvenime pabandžiau meditacijos. Ir jos metu aš taip suvokiau, kad mano kūnas tai nėra kažkas, ką aš turiu, ką aš naudoju, nėra kažkokia mano transporto priemonė, kuri mane nešioja iš taško A į tašką B. O tiksliau, kad mano kūnas iš tikrųjų ir esu aš. Tai buvo toks pirmas dėmesingesnis, atidesnis žvilgsnis į tai, kas man yra kūnas. Vėliau, aišku, buvo studijos, mūsų bendros studijos. Ir aš tada girdėjau tą terminą įkūnytumas, įsikūnijimas. Man jis labai nepatiko. Ir dabar jis man toks keistas, tiesą sakant, tai yra toks vertalas iš anglų kalbos. Bet man tai yra pirmiausia apie tokį ryšį su mano kūnu. Pirmiausia apie tai, kad aš pastebiu savo kūno impulsus. Paskui apie tai, kad aš bandau suprasti, ką jie man sako. Ir naudoju tai savo gyvenimą, man tai padeda orientuoti. Ir savyje, ir laike, ir santykiuose su kitais žmonėmis. Ačiū, Jurga. Iš Jurgos Jurgai. Iš tiesų, neretai susimastydavau anksčiau, kaip taip nutiko, kad kūnas tapo atskirtas nuo mūsų minčių, nuo mūsų emocijų. Ir galima rasti daug įvairiausių priežasčių, kultūrinių, istorinių, kaip taip nutiko. Ir kartu to kūno iki galo atskirti niekaip nepavyksta, nes mes gyvename šiame kūne ir šiam pasaulyje mūsų materiali išraiška yra kūnas. Ir be abejo mes jį patiriam kiekvieną akimirką. Kažkur kažkas skauda, kažkur kažkokia įtampa, kažkur reikia nueiti, kažką reikia padaryti, su kažkuo pasikalbėti. Visam tam mes nuolat kiekvieną dieną naudojam kūną. Ir mūsų gyvybė šiam pasaulyje irgi yra palaikoma kūno. Tai suvokiant tą jo reikšmę ir jo vaidmenį mūsų gyvenime ir žiovuliui naudojame. Iš tiesų keista, kad mes esam taip nuo jo iki šiol atskirti, daugelis mūsų. Ir kad ta kelionė į kūną tampa tokia, dažnai sudėtinga ir tiek daug atverianti įvairių ir klausimų, ir dažnai žaizdų, ne tik
nusileidę savo kūną mes ne tik atsipalaiduojame, mes ten galim rasti ir įvairiausių dalykų, kurie tikrai nėra atpalaiduojantis. Ir kūno judesio terapijai mes dažnai sakome, kad kūnas yra kaip užrašų knygutė, kuri užrašo visas mūsų patirtis. Ir jeigu pagalvosim apie tai, kaip mes reaguojam, kai kas nors nutinka, kaip mes reaguojam, kai kažkas džiaugsmingo nutinka, kaip mūsų veidas užsidega, kaip kvėpavimas pagilėja, akis pagyvėja, tai kūnas sureaguoja. Jeigu kažkas išgąsdina, vėl mes įsitempiam, pakeliam pečius, gal dar kažkokią, kiekvienas turim savo baimės išraišką kūne, bet kūnas reaguoja visą laiką. Ir kūnas, kaip jau mes kitose tinklalaidėse dalinomės, iš tiesų visada yra dabar. Jeigu mes savo mintimis nukeliaujam į ateitį, kažko baiminamės, galvojam, turim kažkokį nerimą, arba keliaujam į praeitį, gal kažkokie malonūs prisiminimai mūsų užplūsta, kiekvieną kartą kūnas sureaguoja taip, lyg tai vyktų dabar. Jeigu įsibaiminam ateities, nors nieko aplink mus tokio ypatingo nevyksta, mūsų kūne įvyksta reakcija, jau išsiskiria ir hormonai, įsitempia kažkokie raumenys, kvėpavimas pasikeičia, širdies ritmas pasikeičia. Tai tą suvokiant, man atrodo labai kur kas lengviau yra priimti, kad su kūnu susidraugauti, su kūnu surasti ryšį yra naudinga ir svarbu. Nes ne iš karto ir ne visiems taip atrodo. Kartais yra patogiau gyventi, atrodo, atsiskyrus nuo to kūno ir nejaučiant, užblokuojant kažką. Kažką nukreipiant dėmesį kažkur kitur. Ir dažnai mes kažkur mintise skraidžiojam ir stengiamės tą kūną dar pastumti, dar kažkaip tai jį priversti, ten toliau eiti, toliau daryti ir kitą kartą jau per daug žiūrėk ir susirgam. Tai įkūnytumas man yra, kaip jau jūs minėjot, rasti ryšį su kūnu, pradėti jį jausti, pradėti pastebėti, ką aš jaučiu. Ir aš matau tame didžiulę naudą ir pagalbą gyvenime. Jeigu aš su kažkuo kalbuosi ir galbūt po kiek laiko grįžusi namo jaučiuosi tokia išsekusi ir kažkas negerai ir jau, kaip sakant, šaukštai po pietų. Jau įvyko tai, kas įvyko ir aš dabar turiu save iš naujo regeneruoti, atsigauti, rasti resursus. Bet jeigu aš būčiau labiau susijungusi su kūnu ir būčiau jaučianti savo kūną pokalbio metu, gal aš jau pradžioje pokalbio būčiau pastebėjus, kad mano pečiai pakilo. Ar gal pilve kažkokie pojūčiai vyksta. Ir aš jau galėčiau reaguoti į tai, kas vyksta šitam pokalbį, kas man netinka. Galbūt aš šią akimirką kažkam turiu pasakyti ne ir dar mano protas to nesuprato, bet kūnas jau reaguoja. Tai tokiais paprastais pavyzdžiais iliustruojant, man rodos, tampa gana akivaizdu, kokia gali būti to įkūnytumo nauda. Įkūnytumo tai yra sąmoningumo apie kūną, jautimo savęs savo kūne, pažinimo kūno reakcijų, pažinimo kūno procesų. Ir kūno terapijai mes tuo dažnai ir užsiimam. Tai yra pirmiausia, pradedam nuo to, kad mes pradedam pažindinti su savo kūnu ir tuo, ką jis mums kalba. Tai man šitie aspektai, ko gero, geriausiai atspindi įkūnytumą, nors galim kalbėti apie dar įvairius to įkūnytumo pasireiškimus. Ir galbūt dar vienas klausimas toks būtų apie praktikas, apie tokį labai praktinį to įkūnytumo patyrimą. Tarkim, mes pradžioje šio pokalbio turėjom labai trumputę tokį vos paragavimą somatinės meditacijos. Tai yra, kai mes sutelkiam dėmesį į kūną, į jo pojūčius. Ir norėčiau gal pakviesti kolegas dar pasidalinti, gal kažkokių kitų turit praktikų ar patarimų ar minčių apie tuos praktinius aspektus įkūnytumo. Gal Ernesta kažkokių idėjų turi, kuo norėtum pasidalinti šią akimirką?
Dėkui, Jurga, už kvietimą. Kažkaip aš taip nurimau, kad netrodos ir kalbėti yra sunku. Aš nesu tikra, ar aš turiu kažkokį tai konkretų pratimą. Aš tik tais supratau, kad tai yra pirmosios studijos, kurios atkeliavo į mano praktiką, į mano kasdieną ir labai stipriai. Ir tas momentas, ką aš bedaryčiau maksimaliai, kad aš būčiau sąmoninga tame. Ir tas labai kažkuria prasme po kurio laiko darosi paprasta. Tarkim, aš kepu blynus ir kartais mane tai erzina ir aš galvoju, lygtais objektyvių priežasčių nėra, dėl ko mane tai galėtų erzinti, bet kūnas jau staiga kažką paėmė ir prisiminė. Ir čia man yra didžiausia praktika atskirti dabar nuo to, ką man siūlo, nežinau, emocinis mano laukas, kuris sukilo užuodus kvapą. Kokį nors aš šiandien ryte bėriau kardamono į blynus ir iki tol viskas buvo gerai, bėriau, užuodžiau, po to kaip kvepia, kaip gero, o po to suprantu, kad pradedu nervintis. Ir aš tada kažkaip analizuoju, einu į tą stebėtoją ir suprantu, kad aš labai aiškiai prisimenu, jog per Kalėdas man nesigavo imbieriniai sausainiai ir aš žiauriai dėl to nervinosi ir mano atminty liko tas susierzinimas dėl imbierinių sausainių, nesigautų. Ir aš dabar labai aiškiai suprantu, kad aš dabar kepu blynus jau net kitų metų Velykos, o aš dar vis tiek erzinuosi užuodusi visą tą kepinių mišinį. Ir įkūnitumas man padeda tą atskirti, kad come on, dabar yra toks rytas, taip, nėra saulės, bet nepaisant to, nesigavo kepti tuos sausainius imbierinius, tai prieš pusę metų ar ten daugiau. Tai man yra tokia praktika, kai aš lygioj vietoj susinervinu ar susierzinu, kažkaip spėt paklausti savęs apie ką tai. Ir kada man pavyksta, taip kažkaip įsėsti atgal į savo kūną ir tik tai stebėti tas savo sukilusias emocijas, apie tai man yra įkūnitumas. Tai vienas iš gyvenimo pritaikomų dalykų. Kitas paprastesnis prieš užmiegant, turbūt vis tik tais yra uždengti akis, kad jos iš tiesų pailsėtų ir sąmoningai eiti per kūną, nuo pirštų galiukų iki viršaus, ką aš jaučiu, kaip aš krentu į gravitaciją. Ir tai man dažnai padeda užmigti ramiau. Tai tokie keli šito įkūnitumo kažkokie išgyvenimai ir patyrimai praktiškai gyvenime be didelių prisiruošimų tai daryti ir praktikuoti. Gediminai, gal tu turi kokių tais šią temą pasisakymų, minčių? Ja, pabandysiu pasidalinti keletų galbūt. Tai mano kasdienė duona iš esmės yra ta tradicinė mindfulness meditacija, bet su fokusu į kūną. Iš esmės tiesiog sėdžiu kiek minučių ar valandą ir tiesiog klausausi, ką man kūnas kalba, kur ateina įtampa, kur nueina, kur kažkas atsipalaiduoja, kur kažką jaučiu, kaip pečiai įsitempia ir panašus dalykai iš esmės. Ir man šita praktika yra toks kaip treniruočių laukas, kurios man padeda ir kasdienybėje po to pažinti ir pagauti momentus, kada mano kūnas reaguoja. Bet labai gerą pavyzdį Ernesta davė su blynais, ar ne? Tai tokių pavyzdžių gali būti, nežinau, per susirinkimą darbe, tarkim, kur kažkas suerzina ir iki galo net nesupranti, kas vyksta ir kodėl. Ir tiesiog tai, kad yra galimybė pagauti tą siūlo galą, būti per kūną, yra didelė pagalba. Ir čia šitoje vietoje iš tikrųjų
man norisi šiek tiek grįžti prie to, ką Ernesta ir Jurga kalbėjo apie tą aš ir vat, kas esu tas aš. Ir čia man labai gerai veikia ir iš tikrųjų aš taip ir atradau kūną kažkada, prieš kažkiek metų, kai radau save besisukant mintyse, kurios nuolat sukasi tuo pačiu ratu. Ir kažkada man tiesiog pavyko pagauti, kad už to rato nesibaigiančio stovi emocija, tarkim nerimas. Ne? Ir tada, pažiūrėjęs dar giliau, aš pajutau, kad tas nerimas gyvena kažkurie mano kūno vietoje. Konkrečiai, tuo metu aš pamenu, atradau, kad mano pilvas yra labai stempęs. Ir būtent tas toks išplėstas aš supratimas man davė kur kas daugiau erdvės dirbti tiesiog būti, pirmiausia būti su tuo, kas su manim vyksta. Ir tai yra tiesiog didžiulė galia. Už to mažo tokio ratuko, kuris galvoj sukasi, išplėdus visą tai į visą kūną, yra kur kas daugiau galimybių paleisti įtampą, kuri yra atėjus mano gyvenimą. Tai toks, tai mano praktika, kai aš pastebiu, kad mano kažkokia mintis ateina į galvą ten 2 ar 3 kartą per keletą minučių, aš iškart suprantu, man iškart atkreipiu į dėmesį ir suprantu, kad čia yra kažkas, kur aš esu užstrigęs ir laikas leisti žemyn. Tiesiog pakvėpuoti, kažkaip sustoti, pažiūrėti kažkur tolyn pro langą, įsiklausyti pirmiausia kokią emociją, galbūt pagauti kokią emociją lydi ir tada pabandyti pajausti, kurioje kūno vietoje ta emocija, kur jinai stipriausiai jaučiasi. Dar pakvėpuoti ir tiesiog pabūti su tuo. Tai nėra malonu, bent jau man tai niekada nėra malonu, bet pakvėpavus ir pabuvus su tuo, tiesiog yra tas paleidimo jausmas. Aišku, ne visada jis ateina iš karto, ne visada jis ateina labai lengvai, bet tai visada yra pradžia pokyčio. Tai yra galimybė išeiti iš to užburto rato. Tai kol kas būtų tiek. Jurga, noriu pratęsti? Aš dabar galvoju, kalbant apie praktikas, aš prisimenu vieną seminarą, kuriame teko dalyvauti, ir man rodos, Ernestai, tu jame buvai, Andrėja Olsen ir Keirin Makaus, kuris yra tokios mega žvaigždės kūno terapijos ir tai įkūnytumo srityje. Ir Andrėja visada vedė per autentišką judesį, apie kurį čia dar galima būtų labai ilgai atskirai kalbėti. O su Keirin mes tyrinėjame judėjimo evoliuciją. Ir būtent per gyvūnų evoliucijos prizmę, nuo vienaląsčio gyvūno iki tokių paprastesnių, bet jau sudėtingesnių organizmų, vėliau žuvis, driežas, žinduoliai. Ir mes darėm ten įvairius judėjimo pratimus, kurie leistų patirti tuos pokyčius, kurie vyko veikiant gravitacijai. Ir Keirin dažnai kartodavo tokią frazę: animal body, this animal body, tas gyvūno kūnas. Ir atsimenu, tada man taip pirmas sykį vožtelėjo sąmoningai, kad biologiniu požiūriu žmogaus kūnas, mano kūnas, aš esu gyvūnas. Aš niekada anksčiau taip nesusimąsčiau apie tai. Ir šia prasme kūnas yra labai labai senoviškas, yra pirmykštis, archaiškas, yra ta gamtos dalis su visais instinktais, su pojūčių aštrumu. Tai, nes, pavyzdžiui, laukinis gyvūnas, kuris gyvena laukinėje gamtoje, jeigu jis neturėtų tokio ryšio su savo instinktais, su savo kūnu, jis neturėtų jokių šansų išgyventi. Jis nesiorientuotų gamtoje. Jis visiškai, jis taptų auka iš karto. Ir aš atsimenu, aš tada pajutau tokį ilgesį vienu metu, tokiam ryšiui, tokiam buvimui. Ir kartu liūdesį, mes šiuolaikiniai gyvūnai, homo sapiens, į tą ryšį jau esame praradę, arba jis yra toksai labai silpnas. Tai viena iš mano pagrindinių praktikų, tai yra elementarus buvimas gamtoje, pageidautina kiekvieną dieną, ir toks buvimas labai sąmoningas su kūnu. Ir man tai padeda palaikyti
ir gaivinti tą ryšį su ta gyvūninė, gamtinė prigimties dalis. Ir man tai atrodo irgi labai svarbi dalis. Ir tiesiog, jeigu aš einu, mano atveju tai dažnai pajūris, jeigu tai yra šiltas metų laikas, aš stengiuosi užuosti kvapus, įsiklausyti garsus, jausti smėlį kojomis, girdėti viską, ką man tuo metu siūlo gamta. Ir vat tas ryšys toksai, nes kūnas man yra toks labai iš tikrųjų konkretus. Jis yra mėsa, oda, kaulai, žarnos. Labai labai konkretu, apčiuopiama ir tikra. Bet tas toks ryšys, tai pavyksta įsmegti, nes ne visada tai yra taip paprasta. Tas ryšys atveria kažkokias duris į tokį, nežinau, visai kitą pasaulėjautą, kurioje labai daug kūrybos. Ir kaip tu, Gediminai, anam pokalbį sakei, kad apie tai gali kalbėti tik kažkaip poetiškai. Tai man tas ryšys, tai tikrai jisai toksai suvokiamas kažkokia metaforų kalba. Ir tai man yra paradoksas. Kaip taip gali būti, kai kūnas, kuris yra toks konkretus, kuris tikrai nėra metafora. Ir kaip ryšys su gamta atveria kelią į kūrybą. Ir į tą kažkokią visiškai labai turtingą pasaulėjautą ir turtingą buvimą. Pačia bendriausia prasme turime kūrybą. Tai va, tai mano pagrindinė praktika, tai man ir tiesiog, kad aš gerai jaučiuosi, kuo dažniau pabūti sąmoningai visų kūnų pabūti. Ačiū, Jurga. Labai gražus toks link pabaigos atvedimas. Aš dar pabaigai pasidalinsiu tuo, kad viso pokalbio metu jaučiau kėdę po savimi. Ir tai yra dar vienas toks būdas, kaip išlikti kūne, neišskristi kažkur į kosmoso idėjų pasaulį, nenuklysti kažkur mintimis, kai esam kažkokioj tai situacijai. Dar galima praktikuoti jautimą grindų po pėdomis arba žemės, ypač jeigu vaikštom basi, tai idealu pajausti tą pagrindą po kojomis, pajausti jo tekstūrą, faktūrą, temperatūrą. Ir taip, pastebėti, kaip kūnas reaguoja tam tikrose situacijose, tam tikrose pokalbiuose, tam tikrose vietose. Ir pabandyti įsiklausyti, ką man tai reiškia, ką reiškia man šitas kūno signalas. Tai dažniausiai naudoju tai. Ir dar manau, kad yra labai naudingas toks patarimas, jeigu jaučiatės, kad visko tampa per daug arba kažkaip net tokia disasociacija kyla. Tokioj sudėtingesniai, stresiniai situacijai, tai jau ką kolegos minėjo, užuosti, pamatyti, grįžti į kūno pojūčius, ką jūs iš tikrųjų jaučiate savo kūne, ką jūs patiriat per savo 5 pojūčius, ką liečiate, ką matote, ką užuodžiate, ką girdite. Ir tuo būdu galim grįžti į tai, kas iš tiesų vyksta. Ne tai, ko bijom, ne tai, dėl ko, sakykime, nerimaujam ar kažkokios mintis užsivėlusios, bet kas iš tikrųjų šią akimirką mano gyvenime vyksta. Stoviu ir iš tikrųjų kepu blynus vaikams, o ne esu kalėdose su nevykusiais sausainiais. Tai tas sugrįžimas į kūną iš tiesų gali pagelbėti sugrįžti ir į save, ir į dabarties momentą. Labai ačiū visiems, kad pasidalinot, labai ačiū visiems, kurie klausėt ir žiūrėjot mus. Galite mūsų šį ir kitus pokalbius rasti mūsų interneto tinklapyje įkūnytapraktika.lt, Facebook'e tuo pačiu pavadinimu. Taip pat mūsų tinklalaidės kanaluose YouTube Kūnas kalba ir Spotify, taip pat Kūnas kalba. Dėkoju dar kartą, linkiu gražaus pavasario ir iki kitų susitikimų. Ir dar pabaigai pasiražom, tiek ilgai sėdėjom ir kalbėjom. Ačiū.
ir ate. Iki. Dėkui, Jurga, už vedimą. Iki.